Kalbiname Vilniaus Kibirkšties komandos vyriausiąją trenerį Jurgitą Štrimikytę Verbickienę. Sveikiname su pergale ir trenerė, sakykite, ar galima teikti, kad jūsų komanda čempionato pabaigoje įgijo gerą sportinę formą, nes puikus pusfinalis ir dabar vėl pirmoji pergalė mažajame finale. Nu, nepasakysiu, kad įgijom labai gerą formą mes. Stengiamės išlaikyti, nu, sakykime, sugrįžom, ankstesnį lygį, nes buvo sausis vasaris labai sunkus, nes merginom buvo ir sesijos, ir mokslai, tai tas suderinimas buvo gana sudėtingas. Ir, nu, už tai, kad mūsų, galima sakyti, yra ilgas volelis, turim gana neblogą rotaciją, kažinė truputėlį nepavyko, bet tikėkimės, dar turėsim rungtynės. Ir, ką žinau, broko buvo daug. Ir, sakykime, nervų ir man ir jom buvo nemažai, bet už paskutinę ataką, aš manau, išpildyta ir už kantrybę paskutinėje atakoje, jos nusipelnė pliusą. Vienu metu jis išleido aikštelę labai jauną žaidėją Dunskichytę. Kaip būtų galima paaiškinti tokią riziką, nes rungtynių kaina vis dėlto didelė? Nu, nežinau, aš pasitikėjau visom žaidėjom, kurios yra pas mane ir jos tai žino ir jos žino, kad jos gali bet kuriuo metu išeiti, jom reikės paprasčiausiai daryti tai, ką žinau, ką daro geriausiai. Ir Dalia puikiai išėjo, puikiai apsigynė, įmetė, sakykime, pagreitino supratėlį žaidimą, ko mums trūko tuo metu. Ir išėjo tai tik į naudą. Puikiai iškovota pergalė, turbūt nuteiks optimistiškai prieš kitas mažojo finalo rungtynes ir ko galima tikėtis antrajame mače. Nu, žinot, čia reikia būti orakulu, žinot, ko galima tikėtis. Aš manau, galima tikėtis, ko iš mūsų, tai tikrai kovos ir sakykime, energijos nuo pirmos sekundės iki paskutinės, o kaip klostysis pačios rungtynės, tai, žinot, tai yra sudėtinga, nes komanda tikrai yra stipri. Ir aš manau, kiekvienas žaidėjas yra profesionalas ir jis nesvarbu, kokioje nuotaikoje ar, sakykime, fiziniai būklės ateina, stengiasi daryti geriausiai tai, ką tą dieną gali daryti geriausiai. Už tai yra, bus, manau, įdomios rungtynės. Kalbiname Kibirkšties komandų žaidėją, Laura Juškaitė. Sakyk, Laura, jūsų komanda pralaimėjo visus reguliaraus sezono mačus, 4 mačus prieš Utenos komandą. Ar nebuvo kažkoks, sakykime, baimės jausmas, būtent, kad varžovas yra galingas ir neparankus? Baimės tikrai nebuvo, visas 4 rungtynes mes žaidėm. Kaip ir taškas į tašką, dažniausiai ketvirtajam kelny atsilikom, tai nebuvo jokios baimės ir labai norėjom pirmą kartą šį sezoną veikti Uteną. Tai džiaugiuosi, kad pasisekė. Šiandieną visos žaidėjos labai gerai kovėsi dėl šokusių kamuolių. Ir apskritai buvo didelis kovingumas, gal buvo kažkoks tiesiog pasitarimas komandos ar nusiteikimas siekti žūtbūt pirmosios pergalės šiame mažojo finalo mače. Tai kai ateina mažas finalas, jau nepasisekė pusfinaliuose, tai mūsų tikslas medaliai, tai kiekviena ir taip žino, kad reikia kautis iki galo ir taip ir darom. Netrukus bus dar vienas rungtynės, antrasis mažojo finalo mačas. Kaip jam ruošitės ir ar yra galimybių pirmauti serijoje 2-0 po 2 mačų? Žinoma, galimybių yra, stengsimės per porą dienų pasianalizuosim padarytas klaidas ir stengsimės jų nebekartoti penktadienį.